Kas būtų, jei jūs palaidytų gyvą? Viena iš labiausiai paplitusių fobijų – tai tafofobija – baimė būti palaidotam gyvam. Gydytojų klaidos arba tiesiog aplinkinių atsainumas nekarta yra buvę tokių pasibaisėtinų atvejų priežastimi. Ir tai ne filmai apie zombius, tai kaustanti sielą realybę. Taigi, jūs atsibundate, atsimerkite ir, o siaubė, suvokiate, kad esate karste. Jūsų kausto panika ir netgi tie, kas gyvenime nekentėjo nuo klaustrofobijos, teks išgyventi siaubingas panikos atakos minutes. Kuo labiau jūs nervinatės, tuo dažniau kvėpuojate ir tuo daugiau deguonės išnaudojate. O jo jūs turite karste labai ribotą kiekį, maksimum 2 valandoms. Todėl, pirmiausia, porą kartų lėtai ir giliai kvėpkite. Tai leis jums nusiraminti ir sulėtinti širdies plakimą. Pabandykite porą kartų surikti, o gal jūs kas nors išgirs viršuje? Jei jūs rūpestingai palaidojo metalinėme karste, galite belsti į jį kuo garsiau, tuo geriau. Ir tikėkitės, kad jūs išgirs. Be pagalbos iš išorės kitų variantų vėl pamatyti saulę jūs neturite. Tuo pačiu apieškokite savo kišenes. Kas žino, gal rūpestingi giminaičiai su jumis pasiuntė į kitą pasaulį ir planšetę ar mobilų telefoną. Tad jūs galite paskambinti ir pakviesti pagalbą. Radę kišenėje žiebtuvėlį, jokių būdų nebandykite juo pasinaudoti, kad ir kaip jums būtų baisu tamsoje. Ugnis sudegins gyvybės vertės deguonį. O štai žibintuvėlis padėtų jums neišprotėti tamsoje. Jei jūs esate laimės kūdikis, kurį palaidojo mediniame karste, tada imkitės aktyvių veiksmų. Sukryžiavę rankas, pakelkite marškinius virš galvos, beveik išvertę juos į kitą pusę, toks maišas apsaugos jūsų akis, nosį ir burną nuo žemės. Nesugebėjote padaryti tokio triuko su marškiniais? Tiesiog užsidenkite veidą skara ar nosinę. Apgraibomis ištyrinėkite karsto dangtį. Jūs palaidos 2 metrų gylyje, o tai reiškia, kad virš jūsų apie 2500-3000 kg žemių. Nuo tokios masės karsto dangtis galėjo pradėti trūkinėti arba išsilenkti. Tada jums bus lengviau jį pramušti. Pradėkite pramušinėti karsto dangtį naudodami kumščius, kojas, tvirtus ir aštrius šalia esančius daiktus, pavyzdžiui, diržo sagtį. Atsargiai, pro padarytą plyšį iškart pradės veržti žemės. Stenkitės greitai ir nesustodami nuo savęs nustumti žemės link kojų ir į karsto kraštus. Kitu atveju žemė suspaus jums šonkolius, jūs nebegalėsite kvėpuoti, arba rankas, jūs negalėsite pajudėti. Šviežia žemė bus puri, su ertmėmis, todėl jūs galėsite prakišti galvą ir pečius į padarytą skylę, o paskui atsistoti ir pradėti savo kelią į viršų. Čia svarbiausia, kad giminės nepaskubėtų uždengti jūsų kapo granito plokštę. Iškišę galvą į paviršių, leiskite savo pakvėpuoti, o tada šaukite į pagalbą. Tikimės, jūsų nepalaikys zombių. Niekas taip ir neatėjo į pagalbą? Rankydamėsi kaip kirminas, išsigaukite iš požemių patys. Jums pasisekė ir mūsų instrukcijos dėka jūs išlindote į paviršių. Dabar jūsų užduotis nenužudyti gydytojų ir giminių, kurie jūs užkasė gyvą. Bet kaip jūs manote, kiek žmonių yra atsibūdę karste ir nesugebėjo iš jo išsigauti? Kiekvieną iš mūsų gali ištikti toks likimas – būti palaidotų gyvam. Kaip išsigelbėti, jei jūs atsibūdote karste? Kaip išgyventi, jei esi palaidotas gyvas? Laukiam tavo atsakymų komentaruose, tap mūsų abonentu ir spausk patinka.